ten dar dvigubinti ir gaudyti visais įmanomais būdais. Prie krepšio. Miškinis, Railiai. Žalianas Railiai savo stichijoje iš toli 3 taškai ir pražangana čia. O būtent jo, Reidas dabar ir 2 taškai. Miškinis, Railiai. Žalianas Railiai nemeta iš toli, meta iš vidų, kurimas kiežą meta nuo lentos. Toks standartinis krepšininkas yra į Justino pasirodymas, negali dar kamuolio iki galo savo rankose laikyti. Railis, 47, Kieža. Jis Taurimas Kieža, Mitchellas, atsiprašau, Jalenas Railiai, lengvai ir daug šių mesti iš toliai tikrai yra. Jalenas Railiai atsakė. Jalenas Railiai praslysta, prasuduos, gintrūksta pataikymą. Su pirma iš trijų taškų zonos, dabar Šimonis metė labai gerą metimą. Iš šios pergalės mažiau nei 2 minutės, Jalenas Railiai, 3 taškai!